Nu, nepataikiau aš kažkaip su orais Norvegijai. Nu, ryškiai nepataikiau. Lietus lyja. Per mano tvirtinimus baidarės leidžia vandenį į vidų, todėl tas lietus tikrai daro žalos. Viduj mašinos drėgna. Čia turėjo būti gražus vaizdai. Čia prasideda salos. Tai čia turėjau sulipti į kalnus. Nuo kalnų atsiveria puikus vaizdas į salas, tokia uodega, visa virtinė salų. Bet dabar kalnai 50 metrų ir viskas, rūkas. Tai į tokį kalną lipti nieko nematysi. Aplinkui čia daug kalnų, gražus kalnai. Nieko nesimato. Ir dar visą savaitę panašus orai. Deja, Norvegija pasitiko šitaip mane. Bet tai kaip visada yra, lūkesčiai. Nu, šį kartą lūkesčiai neatitiko realybės. Todėl nusprendžiau, važiuoju atgal į Švediją. Ten gal bus geresni orai, o pakeliui dar yra Suomija, kur galėsiu pažvejoti. Palieku Norvegiją. Šį kartą mane sutiko nesvetingai. Sveiki visi. Nu tai ką, pabėgo vakar iš Lofotenų, nes lietus lyjo, matomumo nėra, veikti nėra ką. Bandžiau žvejoti, bet per lietų irgi nesmagu. Ir vėl, prigaudysi tos žuvies, ką darysi, kepti ant lietaus vėl nieko gero. Tai pabėgo vakar iš Lofotenų. Atvažiavau į Švediją, į Abisko miestelį, tai čia yra nacionalinis parkas, turim saulutę jau teka, turime ežerą ir žinoma turime kalnus. Tai šiandien bandau sulipti į šitą kalną, prasijudinti biškelį, o rytoj jau ir čia rodo orus nekokius, lietų, tai važiuosim į Suomiją, žvejoti. Tai šiandieną lipu į kalną. Varom. Šiaip Karalių kelias yra virš 450 km, bet populiariausias yra prasideda nuo Abisko miestelio ir iki Nikaloktos eina. Tai būtų 100 su kapeikom kilometrų ir dalinamas į 7 dalis. Bet kas nori, gali ir per 5 dienas nueiti. Tai yra sudalintas etapais, yra kur gyventi. Žmonės eina su palapinėm, kad būti gamtoje natūralioj. Nu ir per nacionalinį parką galima sutikti elnių, pamatyti daug gyvūnų, paukštukų. Gamta labai graži. Jeigu pažiūrėsit mano praeitą video, kur aš lipau į Kebnekaisį, aukščiausią viršūnę, tai matos pakankamai tos gamtos. Nu, o mūsų kalnas prieš akis. Tai jis po biškį darosi statesnis. Čia yra slidinėjimo viršūnė.
Tai užkilsiu į 1170 metrų, bandysiu užkilti. Nežinau, kaip ten pats galas eis. Tai dabar einam po keliu, po geležinkeliu ir į kalniuką. Turime 6 ryto ir aš jau pasiekiau keltuvus. Tai keltuvai šiuo momentu nedirba. Nežinau, ar jie vasarą dirba ar ne. Saulytę jau turime aukštai. 6 ryto virš ežero jau saulė aukštai pakilusi. Ir atsiveria kalnas visų savo gražumu. Tai kopsim į šitą kalną. Tai sukilimo nemažiau 700 metrų, jeigu pavyks iki viršūnės daeiti. Turim 400 metrų čia nuo jūros aukščio. Nu ir pradedam. Nu, į nekelia, taip supranta. Iškilus iki keltuvo viršaus situacija prastėja. Vėjas
šiltėja ir saulutė šviečia, atrodo turėtų būti šilta, nu bet vėjas daro savo. Tai nemažas vėjas, tokie gūsiai. Tai einu toliau į viršų, dabar jau nebe taip statu, dabar tiesiog reikia pasiekti viršūnę. Vienas. Vėjas tai iš proto kraustasi. Netgi va nuoroda talža. Reikia greičiau subėgti į viršų ir leisti žemyn. Bent jau iki keltuko. Kažkaip nustebina, nesitikėjau kalnuose sutikti. Norvegijoje buvau sutikęs lipdamas į kalną. Nemaniau, kada bus taip aukštai. Paskutiniai metrai ir pakliuvau į debesį. Gal nupūsta tą debesuką. Tai jau liko keli žingsniai. Varam į viršų. Pažiūrėt, koks vaizdas atsidaro. Abisko nacionalinis parkas ir mes užlipom į nulą. Tai va, užlipom į nulą,
Vaizdas atsiveria kalnai. Biškį turim debesų nuo ežero. Vėjas kaip ir nurimo. Nu tai visai neblogai. Sulipom į viršūnę beveik 1,2 km aukštyje. Nu tai atsiveria kažkokie vaizdai, bet čia yra aukštesnių, biškį jau toliau, 1,6, 1,7 aukštis. Nuo didžiausios nežinau, ar čia matosi. Nu ką, vėl užtraukė debesį, esu debesį. Vėjas biškį nurimsta, kai esi debesį, bet žinau, kad ateina vėjas. Tai norėjau dar obuoliuką sugriaužti, bet galvoju, kad sugriaušiu pakeliui, užsimetu kuprinę ir varau žemyn. Keltuvas pradėjo dirbti, tai žmonių padarė. Ten yra, aš mačiau, kad nuėjo galva irgi ankstyviai. Bet žiūri, kad daug žmonių ir keltuvas keltas. Nu, gal gerai, kad tie keltuvai yra. Tai yra tada ir kur kavos atsigerti. Aišku, būtų galima gal ir pačiam pasigaminti, atsinešti, bet kai yra servisas, tai tiesiog nusipirki kavos puodelį ir viską. Norvegijai nusipirkau sūrį. Tai sūris yra tepamas, prasideri. Mano mėgstamiausias su jalapenu. Ir visiems skanaus. Galėčiau lauke valgyti, bet baisinis vėjas. Tai galvoju, viduje šiltai pavalgysiu ir galėsiu vėl keliauti. Turim gražų vaizdą per langus. Nu dabar žiūrim maršrutą, kurį nuėjau. Tai nuo ežero dabar užlipau čia iki keltuvo, užlipau į viršų, nusileidau,
Bet dabar, jeigu tik nusileisiu, tai visai nedaug, ką čia 12 km gausis. Tai galvoju, dar darysiu ratą, tai čia praeisiu, čia ir čia sugrįšiu. Tai gausis rimtesnis biški žygis. Kadangi laiko dar 11 nėra, bet 20:11, tai laiko yra apšiai, tai galvoju dar subėgsiu. Tai čia taip palei mastelį primečiau dar kokie 16 km turėtų gautis. Tai prie 8, 24, 25, nu tai pats tas. Sukilimas jau įveiktas, tai dabar toks lengvas pasivaikščiojimas, nusileidimas, nu ir gal dar kažką įdomaus pamatysiu. Tai baigiu gerti kavą ir traukiu toliau žygį. whispers through the pine, green lights dancing in the sky. Snow is deep and stars align. Shadows of the deer pass by. Lapland dreams under frozen
northern spirits rise. Northern lights begin to glow. Reindeer running through the snow. Silent Vėjas baisinis, tai nieko ir nepasakoju, nes ant tokio vėjo mažai kas girdėsis, tik tai triukšmas. Nežinau, ar dabar normaliai jau gali girdėtis. Tai leidžiuos po truputį apačią, nusileidimas labai komfortiškas, neskaitant, kad tų pelkių būna, tai rekomenduoju batus neperšlampamus ir vibramo tipo, kieti padai, tada eini kaip buldozeris per visas pelkės, akmenys, viską. Nu ir fainiai būt gamtoj, paukštukai čiulba, iš ryto elnius užtikau. Tai kalnai matos, visur eini, atvira kalnai, nu tai širdis dainuoja. Širdis dainuoja, kažkaip noris, kad šita diena nesibaigtų. Tai su tokiu malonumu einu ir pats savo pavydžiu. Toks gėris. Švedija mane nustebino. Būtinai kartosiu. Man patinka pa švedų kelio sužymėjimas, nu tai niekada nepasiklysi. Čia matyt pritaikyta ir žiemai, kad būtų sukelta, nu bet labai patogu eiti. Iš tolo matosi, tai tik žiūri, nereikia praktiškai telefono naudotis. Tai kai geras žymėjimas, tai nereikia pagalbinių priemonių, nu tai puikiai. Nu tai praėjau didžiąją pusę kelio, dabar jau suku atgal link turistų informacijos centro į pradžią. Nu, fainas tas kelias, vėjuota diena, bet išpūs iš galvos visas nesąmonės, tai kad nėra blogai. Saulė pakilo, darosi šilčiau, nusileidau, aišku, tas dar dadeda. Tai jau reikia pradėti lukštentis ir žygiuoti toliau. Labai komfortiškas nusileidimas, patogu kojai, iš po lėto leidžiamės.
metu jau 8 valandas kely, turim pusę 2, nu ir nueita 16 kilometrų. Tai sukilimo nežinau, ar čia pirmin atgal gausis kilometras aukštyn žemyn. Šiaip pradžiai sukopta buvo apie 800 metrų. Gal mažiau, gal 700 metrų. Nu, vienu žodžiu. Tai dar kokius 4 kilometrus atgal, nu ir gausis 20 plius minus. Tai vėjukas gal į gerai, žemiau nusileido, saulė įgula, tai oi, troškiai darosi, bet vėjukas atvėdina, tai pats smagumas. Pats smagumas. Vidurys vasaros, bet toks jau į rudeniuką oras jaučiasi. Lietuvoje rudeniukas buvo. Aišku, dar viskas žalia, viskas gražu, spalvos nesikeičia, tiesiog temperatūra vėsesnė negu mums įprasta. Nice dog. Ja, danke. Wichtig, danke. Žygis baigtas, iš viso gavosi 20 km su kapeikom, sukilimo irgi bei kilometras, nu ir užtrukau 9 valandas, tai visai šaunus žygis pasivaikščioti, tai čia Švedija ir pasakysim ačiū, dar važiuoju užsipilti kūrą, kūras pasirodo Europai pigiausia Švedijoje, tai paradoksas, kad benzinas kainuoja 15 kronų, apie €40, o dujos kainuoja 16,5 kronų, tai brangiau, tai važiuoju įsipilti benzino, biškį maisto, išsimaudyti ežeriuką ir važiuosim į Suomiją, pabandysim pažvejoti. Tai kaip man seksis, žiūrėkite, sekite mano kanalą, iki